Pala, kur aš čia? Štai aš hostelyje patalpoje, ilgas koridorius, kur galima pasidėti daiktus, čia Milane. Vykau iš Vilniaus į Portugaliją, bet pamaniau, kodėl nepasiėmus persėdimo. Pasiruošę į miestą. Nu ką, taip atrodo kiemelis, nieko nesimato. Bet iš tikrųjų nėra labai blogoj vietoj. Nesunkiai suradau. Komentaruose buvo parašyta, jog gana sudėtinga, bet nėra čia taip. Tai jeigu yra mašina, jeigu turi mašiną, tai labai lengva rasti. Einam pažiūrėti picikų kebabą. Viskas kaip uždaryta. Prieš akimirką čia buvo žmonės, kalbėjosi, dabar atrodo viskas uždaryta. Tai žiūrėsim, galbūt kažką rasiu. Turėtų bent kažkas būti atidaryta. Aš noriu, jau yra. Reik varyti. Arba čia kalba žmonės tiesiog. Atvariau į Milaną, o čia Stambulas. Turkas. Turkiškas kebabiukas. Nu ką, ragaujame šedevrų. Biškį per daug palaikė, bet nieko. Kaip naščiai, kaip nieką neturint valgyti, tai švais. Nu ką, važiuoju. Ir... O kas čia? Žodžiu, tiek prisivažinėjau, kad jau begaila pinigų. Tai likusius kilometrus tiesiog vaikštau, dabar grįžinėjau namo į savo hosteliuką. Prasivažinėjau pro centrą. Tuščias, gana tuščias tikrai. Na, nėra ko norėti po vidurnakčio. Žiūrėsiu, kaip bus diena. Na, tiksliau vakare. Rytoj reikės šiek tiek pasidarbuoti. Ir pasukilti miestą, pažiūrėti, kas kuo kvėpuoja. Kas ką veikia. Gana tamsoka, čia nėra gero apšvietimo. Ir gatvės gana tokios, na, netvarkingos. Galim pasižiūrėti, pėsčiųjų. Zebras. Atrodo netvarkytas. Faktorius pasirodymai. Šiek varo X faktorių. Nu va, Milano X faktorius. Niekam nesuprasi Italijai, užsisakai kavos ir tau duoda tiek daug. Pusę produkų pylė. Nu, tas puodelis tik mažas. Pasimsim San Gennaro pizzą. Norite atviros apžvalgos apie Neapolio picas. Tai iš tikrųjų jinai gana padegusi. Nelabai yra ten ko. Viena atrodo pluta. Tokia plona. Bet nėra ko tikėtis už 12 eurų, manau. Labai pataupytam produktam. Gana suroko. Daug padažo. Taip išgyrė jas, jos atskrudusios. Plonas, nieko nėra ant paviršiaus. Gal kažkieno skonį tikriausiai, bet čia yra didelis marketingas, kad ten picos yra geriausios ir skaniausios ir jie taip išaukština savo maistą, kad, nežinau, sakyčiau, kokie 4 iš 10. Nu, bent jau pirmam esu restorane, tikriausiai gal kažkur kitur padarys kitokią, bet kol kas tai nusivylęs esu iš tikrųjų.
Nice. Damn, looks good. Visai netikėtai susipažinau su viena iš hostelio gyventojų ir ji pakvietė mus vakarieniauti kartu su savo ką tik sutiktais vadinamais draugais. Pasirodo, egzistuoja programėlė, per kurią žmonės susipažįsta hosteliuose ir nori kartu leisti laiką. Taip ir praleidome vakarą, šlaistydamiesi po Centrinę aikštę ir Naviklio Grande rajoną, išsiskiriantį kanalą, prie kurio gausu įvairių kavinių ir barų. Kelionė iš Vilniaus į Milaną kainavo tik 39,99, o šis hostelis už 2 naktis tik 64,50 centų. Visai netoli centro. Na, kodėlgi ne? Sunku patikėti, bet į kainą taip pat buvo skaičiuoti pusryčiai. Galėjom pasimėgauti pieno su dribsniais, grūdintą duonelę su uogom arba nutela. Atrodo tikrai cool už tokią kainą kažką bent jau gauti. Išlydžiu savo draugą į Centrinę stotį, o pats einu kažkur pasivaikščioti. Dar liko visa diena. Can I do like this? Okay. So it's gonna be funny. Na, tikiuosi tiko nuotraukos. I think. Do you like fine. it? It's fine. Yes. Ok, einam į krautuvėlę. Pasižiūrėsim, kas gero. Mini krautuvėlė. Va, Centrinė stotis. Žmonės rašo bag storage here, tai jeigu paskutinę dieną esat, galite pasidėti lagaminus. Reikia kažkur tenais vaikščioti su jais, daug patogiau. Bet man leido pasidėti mano hostelį, tai sutaupiau. Žiauriai nice. Reikia tiesiog paklausti, ar galima pasidėti, ar yra papildomai vietų. Jeigu yra, tai kodėlgi ne? Bet va. Seven, yeah? It's good? Which brand is it? Vasaus? No? This one is better than this, but this is €9. What's the difference? That's 1 meter is fine for me. Yeah, this is also 1 meter, but this is the quality of the cable. It's better. What country is from? China? Yeah. Okay. Yes. Hey, I want piadina kebab with cola. Amico. No, it's like Amico, YouTube. please. Not you, no face. Yeah. Kebabas. Nu ką, ragaujam, 3 eurai. Čia nieko. Mano Naviklį.
Spėjau užsukti ir į sendaikčių mugę. Čia tarp senų daiktų, vintažinių drabužių, knygų, įvairių papuošalų, žiedų. Atrodo, kiekvienas šis yra savo tinkama seniena, kuri patampa mada ir išskirtinumo preke. Kiekvienas stendas unikalus, ko nerasime paprastose parduotuvėse. Žinoma, be importuotų kiniškų prekių kaip laikrodžiai ir akiniai. Tikras rojus turistams. Deja, nuo pasirinkimo aš apsvaigau. Pasimatavau akinukus, bet jie šiek tiek per dideli. Na ir viskas. Mano kelionė baigėsi, autobusu važiuoju į oro uostą ir iš tenais į Portugaliją.